Sveiki, šiandien aš su jumis žiūrėsim, kaip dirbtinis intelektas interpretuoja ir atkuria tam tikrus objektus susijusius su Lietuva. Išeina nauja programėlė, naujas dirbtinis intelektas, kuris pagal raktinius žodžius sukuria norimą paveikslėlį. Ir iš tiesų, kaip pas prisistato daly 2, kad galima gauti iš tikrųjų unikalius ir labai gražius piešinius, bet šiandien mes šitos programėlės neaptarsim, o aptarsime 3 laisvai prieinamas, nemokamas internete. Įspėju, kad gali būti daug reklamų, bet įdomu, kaip atrodys Lietuvos pilis sukurtos dirbtinio intelekto. Taigi, pradėsim nuo pirmos pilies. Pirmoji pilis yra Trakų pilis. Galim pasižiūrėti, kaip jinai realybėje atrodo. Taip atrodo pilis realybėje, gražu, iš oro, nuostabu. Dabar pažiūrėsim, kaip atrodo dirbtiniame intelekte. Tai čia yra Trakų pilis. Iš karto galiu pasakyti, kad būtent šitos programėlės suformuotas vaizdas man labai patinka. Mano stilistika, sakyčiau, ir man labai patinka, kad vaizdas yra formuojamas gana, tiksliau, dangus yra formuojamas labai tikroviškai Lietuvos dangų, nes mes tikrai turim tokį dangų, ir man labai patinka, kad yra pavaizduotas paveikslėlyje valtis, kas iš tiesų Trakai yra žinomi, kad tai yra ne tik Trakų pilis arba kibinai, bet ir tam tikros vandens pramogos. Spalvų gama, kurią perteikia, yra panaši, nes tai yra oranžinė pilis. Galim pereiti prie antrosios. Taip, tai yra suformuotas vaizdas, kaip atrodo Trakų pilis. Na, sakyčiau, mažytė, bet atrodo, kad saloj, apsupta vandeniu. Čia nelabai suprantu, kas yra. Šitas vaizdas man mažiau patinka negu pirmoji programėlė esantis vaizdas. Ir trečiasis. Kaip matau, šiek tiek ilgiau užtrunka, kol suformuoja vaizdus. Taip, ir mes gaunam suformuotą vaizdą. Vaizdas primena, kad žmogus darė koliažą, bet darė ne kompiuteriniai programai, o tiesiog ant popieriaus darė su visom įvairiom medžiagom, kirpo ir tada fotografavo. Įdomus dalykas yra tai, kad tu šitą vaikslėlį gali pasidaryti kaip marškinėlius. Bet ar aš norėčiau šitą vaikslėlį daryti? Nelabai. Toliau. Mūsų tiltui trūksta antrų turėklų. Jeigu čia žmonės, tai yra labai įdomi interpretacija. Kokia išvada, kad man vaizdas nepatinka, kaip atrodo, ar aš tokias nuotraukas kažkur naudočiau. Greičiausiai ne su pilimis, nes kai yra pilis, tai yra tam tikras aiškus vaizdas. Ir kol kas man nepatinka, kaip atrodo šitas vaizdas. Labiausiai galbūt man patiko, kaip atvaizduota pirmajam Trakų pilis. Gal tai nėra visiškai tikslus vaizdas, bet jis, sakyčiau, toks stilius, kaip animei naudoti ir jeigu apie Lietuvą daryti, tai gal visai ir gražu, gal ir visai ir naudočiau. Ar tai būtų tikslus, nemanau. Antroji pilis yra Medininkų pilis. Tai šitą nuotrauką įsijungsiu kaip pavyzdį ir žiūrim, ką dirbtinis intelektas pavaizduos. Sakyčiau, kad visiškai netaip atrodo. Gražus vaizdas, gražus apšvietimas, viskas gražiai atrodo, bet pagal medžius net matosi greičiausiai, kad čia nėra Lietuva. Medininkų pilis taip atrodo dirbtinio intelekto sukurta anime Medininkų pilis ir manau, kad jinai labai yra toli nuo realybės. Toliau, antrasis. Įdomus variantas, iš karto užkliuvo akis tai, kad jinai yra pilka, ko pas mus
labai, sakyčiau, gal labiau dominuoja oranžinė spalva. Toliau, būtent šita tvoros dalis, kur yra tokie stogeliai dengti. Įdomu pasižiūrėti per visą. Tai taip, daug kur yra stogeliais dengta. Tik ant bokšto yra tokie. Tai tvora tikrai netitinka. Bokšto forma skiriasi. Čia yra apskritimas, čia yra kvadratas. Tai sakyčiau, šitas dirbtinis intelektas labai netiksliai atkuria medininkų pilį. Tai šitos nuotraukos, sakyčiau, niekur nenaudočiau. Man patinka, kad čia yra kaip ir vandens interpretacija. Tvora turi tą tokį kaip stogelio formą, kuri yra šiek tiek čia, tai matosi, bet ar tai yra visiškai tikslu, ne. Man dar kilo klausimas, labai įdomu, kas tai yra, kas čia per skylės. Taigi, trečioji pilis, Kauno pilis. Galim pasižiūrėti, kaip Kauno pilis atrodo. Vaizdas iš oro. Na ir va čia paveikslėlis, kuriuo mes ir vadovausimės vertinant, kaip dirbtiniui intelektui pavyko atvaizduoti Kauno pilį. Kauno pilis. Labai patinka, kad atrodo, kaip atrodo krenta šviesa visa ta dangaus. Nu, tikrai, šita programėlė dangų labai gražiai atspindi. Toliau, man labai patinka, kad čia yra tokie kaip įkalnė, nuokalnė, kalnas, kad pavaizduotas taip ir yra, kad čia irgi yra kalnas. Ar teisingai atvaizduoja, kaip, pavyzdžiui, čia matau, tai ne, bet ar man patinka, kaip atrodo labai. Toliau, antrasis, spalvinė gama, labai blogai, pas mus vėlgi dominuoja oranžinė spalva, vėlgi, tai yra netikslu, bet irgi patinka, kad pavaizduota kalnas. Na ir trečiasis, vėlgi, nesakau, kad blogai, nes panašumą tikrai matau tam tikrų, bet vėlgi, ar aš tokias nuotraukas naudočiau reprezentuoti Kauno pilį, deja ne, bet ar matau tam tikrų formų panašumų, taip matau, bet irgi vėlgi dangus atrodo labai prastai. Tekstūra labai prastai. Ketvirtoji pilis yra Norviliškių pilis. Turiu tik vieną nuotrauką. Tai štaip jinai atrodo iš vieno šono. Matos, kad yra dar kitas šonas. Taip. Šį kartą sakau, kad šitas dirbtinis intelektas vėlgi nelabai teisingai atvaizdavo šitą pilį. Toliau, žiūrim. Norviliškių pilis kažkiek primena Biržų pilį, būtent gal spalvinių požiūrių. Ir trečiasis variantas. Nu, įdomu. Įdomi interpretacija, šiaip šitas paveikslėlis iš visų koliažų, kuris buvo darytas, šitas man labiausiai patinka, bet deja nesugalvoju jokio atitikmens Lietuvoje, kuris primintų tą dalyką. Taigi, paskutinė penktoji pilis, Siesikų pilis, dabar taip atrodo šita pilis, vaizdas tikrai gražus. Šitas paukštis labai daug ko prideda, spalva, šviesa krenta labai gražiai, šešėliai labai gerai parinkti, spalvos gražios, ar tai Siesikų pilis? Ne. Toliau, einam prie kitos. Ne. Ar tokią daryčiau simaikę, gal visai ir gražiai atrodytų. Pavyzdžiui, gražu. Ai, ne, full grid nedaryčiau. Manau, šitos programėlės ne visai buvo pritaikytos atvaizduoti tam tikrus objektus. Ir sakyčiau,
Šitoj vietoj dirbtinis intelektas negali atkartoti tikrų lietuviškų pilių. Taigi susitiksime kitame video. Tikiuosi jums buvo smagu. Gal patys norėsit pabandyti nueiti, pasižiūrėti tam tikrus dalykus, paeksperimentuoti. O mes susitiksime su jumis kitam video.